Sveiki visi! Šiandien skirsime laiką viso kūno tempimui. Švelniai atpalaiduosime įsitempusius raumenis, pagerinsime lankstumą ir leisime savo bent trumpam sulėtėti. Judėkite savo tempu, klausykite savo kūno ir nepamirškite ramiai kvėpuoti. Patogiai atsisėskite ant kulnų ir leiskite savo trumpam nurimti. Giliai įkvėpkite per nosį ir lėtai iškvėpkite. Lėtai nuleiskite kairę ausį link kairiojo peties, o dešinę ranką tieskite žemyn link grindų. Leiskite pečiams atsipalaiduoti ir pajuskite švelnų tempimą kaklo šone. Sugrįžkite į centrą ir pakartokite į kitą pusę. Lėtai sugrįžkime į centrą, sunerkite pirštus už nugaros ir atverkite krūtinę. Įkvėpdami pailginkite stuburą, o iškvėpdami lėtai lenkitės į priekį. Leiskite rankoms kilti aukštyn virš savęs tiek, kiek šiandien leidžia jūsų kūnas. Atsipalaiduokite, kvėpuokite ramiai ir mėgaukite švelniu pečių, krūtinės bei viršutinės nugaros dalies tempimu. Dar kartą giliai įkvėpkite ir su lėtu iškvėpimu švelniai atpalaiduokite rankas ir nuleiskite jas prie šonų. Lėtai pakilkite iš vaiko pozicijos ir ateikite į stalo poziciją. Delnus padėkite po pečiais, o kelius po klubais. Ištieskite dešinę koją atgal ir lėtai judinkite kūną pirmyn ir atgal, leisdami tempimui švelniai atsiverti. Judėkite kartu su įkvėpavimu. Įkvėpdami švelniai pasilenkite į priekį, o iškvėpdami grįžkite atgal. Perkelkite dešinę koją per kairę pusę ir švelniai pasukite liemenį. Žvilgsnį nukreikite per kairįjį petį, kvėpuokite ramiai ir pajuskite malonų stuburo bei klubų tempimą. Grįžkime į centrą ir ištieskite kairę koją atgal. Lėtai judinkite kūną pirmyn ir atgal, sekdami savo kvėpavimą. Šiuo metu perkelsime kairę koją per dešinę pusę ir švelniai pasukite liemenį. Žvilgsnį nukreipkite per dešinį petį. Lėtai sugrįžkite į centrą ir pereikite į šuniuko poziciją. Leiskite krūtiniai švelniai leistis link kilimėlio, ištieskite rankas į priekį ir atsipalaiduokite. Ramiai kvėpuokite ir mėgaukite švelniu pečių bei viršutinės nugaros dalies tempimu. Dar vieną kartelį giliai įkvėpkite ir iškvėpkite. Labai lėtai atsigulkite ant pilvo ir padėkite alkūnes tiesiai po pečiais. Galite likti šioje padėtyje, švelniai pakeldami žvilgsnį viršų
Arba jeigu jaučiatės patogiai, ištieskite rankas ir pakelkite krūtinę aukščiau. Kvėpuokite ramiai ir leiskite priekiniai kūno daliai atsiverti. Įkvėpkite dar vieną kartą ir iškvėpkite. Labai lėtai išeikite iš šios pozicijos, sulenkite kelius ir švelniai leiskite kojoms kristi į vieną pusę, tuomet į kitą. Judėkite lėtai, atpalaiduodami apatinę nugaros dalį ir klubus. Grąžinsime kojas į centrą ir ištiesime kelėnus. Padėkite delnus šalia krūtinės tiesiai po pečiais. Ištieskite rankas ir pakelkite krūtinę į viršų. Giliai įkvėpsime ir su iškvėpimu lėtai grįžkite į vaiko poziciją. Leiskite klubams nusileisti link kulnų. Ir pajuskite, kaip jūsų kūnas jaučiasi šiuo metu. Lėtai pakilkite ir atsisėskite. Ištieskite kojas į priekį. Įkvėpdami pailginkite stuburą, o iškvėpdami švelniai lenkitės link kojų. Leiskite kūnui atsipalaiduoti tempime ir kvėpuokite ramiai. Dar kartelį giliai įkvėpkite ir iškvėpkite. Lėtai pakilkite iš tempimo, sulenkite kelius, pėdas padėkite ant kilimėlio ir ištieskite rankas į priekį. Įtraukite pilvą ir labai lėtai slankstelis po slankstelio leiskite žemyn ant kilimėlio. Atsigulkite patogiai ant nugaros ir apkabinkite kelius. Švelniai pradėkite sukti nedidelius ratukus keliais į vieną pusę, o po kelių akimirkų į kitą. Leiskite apatiniai nugaros daliai švelniai atsipalaiduoti. Nuleiskite pėdas ant kilimėlio, kelius laikykite sulenktus. Ištieskite rankas į šonus, pečių aukštyje. Įkvėpkite, o su iškvėpimu švelniai nuleiskite kelius į dešinę pusę. Leiskite kūnui atsipalaiduoti ir pajuskite švelnų tempimą stubure. Su įkvėpimu grąžinkite kelius per centrą. Su iškvėpimu nuleiskite kelius į kairę pusę. Grąžinkite kelius į centrą. Na, o dabar lėtai
Pereikime į paskutinę mūsų praktikos poziciją – šavasana. Atsigulkite ant nugaros, ištieskite kojas, rankas padėkite šalia kūno delnais į viršų. Užmerkite akis ir leiskite visam kūnui visiškai atsipalaiduoti. Paleiskite bet kokią įtampą, kuri liko kūne. Skirkite šias kelias akimirkas savo. Tiesiog pabūkite. Kvėpuokite ir pajuskite šios praktikos poveikį. Dėkoju, kad skyrėte šį laiką savo kūnui ir gerai savijautai. Linkiu, kad ramybė ir lengvumas lydėtų jūs visą likusią dieną. Iki kitos praktikos. Namaste.